Šioje laidoje sveikinsime kolegę Larą Lempertinę gavus išskirtinį apdovanojimą, apsilankysime šį mėnesį vykusiuose svarbiuose forumuose, prisiminsime 1991 sausio įvykius ir nacionalinės bibliotekos vaidmenį juose, knygų vedlys apžvelgs, kokiomis knygomis praturtėjo mūsų biblioteka šiemet, rubrikoje profesinis klausimas kalbėsime apie bibliotekų knygų kalėdas, žvilgterėsime į unikalų reiškinį bibliotekos vaikų teatrą, pakviesime apsilankyti puikioje Ievos Naginskaitės parodoje pažinimo erdvėje. Laidą baigsime, kaip ir priklauso šventėms, saldaus patiekalo receptu, kurį kolegė surado 1719 metais išleistoje knygoje. Gruodžio 17 dieną Lietuvos nacionalinės Martyno Mažvydo bibliotekos judaikos tyrimų centro vadovė Lara Lempertienė apdovanota garbės ženklu Lietuvos diplomatijos žvaigždė. Taip įvertinta intensyvi ir nuosekli kolegės veikla organizuojant ir vykdant Lietuvos žydų istorijos ir kultūros paveldo tyrimų sklaidą užsienyje. Surengtos parodos, leidiniai, pranešimai konferencijose, forumuose, diskusijose skatina artimiau pažinti ir geriau suvokti Lietuvos žydų istoriją ir kultūrą, reprezentuoja nacionalinėje bibliotekoje saugomą judaikos dokumentinį paveldą. Didelio atgarsio Lietuvoje ir pasaulyje sulaukė 2020 metais organizuota paroda ir renginiai Vilniaus Gaono ir Lietuvos žydų istorijos metams. Pastebėtos ir iniciatyvos įgyvendintos bendradarbiaujant su Europos, Jungtinių Amerikos valstijų, Rusijos, Pietų Afrikos partneriais. Lietuvos diplomatijos žvaigždė yra valstybės apdovanojimas nuo 2010 metų skiriamas Užsienio reikalų ministerijos už šalies garsinimą užsienyje. Nacionalinė biblioteka kartu su kultūros bei švietimo, mokslo ir sporto ministerijomis vykdo kultūrinės edukacijos sistemos modernizavimo projektą. Lietuvos apskrityse surengta 10 kultūrinės edukacijos forumų. Siekta sutelkti kultūrinių edukacijų teikėjus ir mokyklų atstovus diskusijai apie kultūros ir švietimo sinergiją. 20 kultūrinės edukacijos ekspertų iš nevyriausybinių organizacijų, kultūros ir švietimo institucijų, praktikų ir vizionierių dalyjosi patirtimi ir idėjomis, pristatė kultūrinės edukacijos būdus ir galimybes Lietuvoje ir užsienyje, aptarė ateities perspektyvas. 500 renginių dalyvių praktiškai susipažino su kultūros paso paslaugomis, gerąja kultūrinių edukacijų patirtimi dalyvavo kultūrinės edukacijos užsiėmimuose. Nuotoliniu būdu renginių stebėjo beveik 9000 žiūrovų. Gruodžio 10-ąją, Tarptautinė žmogaus teisų dieną, nacionalinėje bibliotekoje vyko 4-as nacionalinis žmogaus teisų forumas. Jis buvo skirtas Europos tarybos konvencijos dėl smurto prieš moteris ir smurto artimoje aplinkoje prevencijos ir kovos su juo pasirašymo dešimtmečiui, vadinamai Stambulo konvencijai. Forumo organizatoriai kvietė diskutuoti apie žmogaus teisės Lietuvoje. Nagrinėtos galimybės ratifikuoti Stambulo konvenciją Lietuvoje, neapykantos ir patyčių problema, migrantų krizė, etniniai ir religijos klausimai, socialinės apsaugos temos, Baltarusijos demokratijos siekis ir daugelis kitų aktualių Lietuvai temų. Šiais metais pirmą kartą į Nacionalinio žmogaus teisų forumo diskusijas buvo įtraukti ir Lietuvos regionai. Jų atstovai teletiltų tiesiogiai ir interaktyviai dalyvavo diskusijose, išreiškė nuomonę ir dalyjosi patirtimi. Jau visai netrukus prisiminsime 1991 metų sausį, kai vienybės ir laisvės siekio vedama Lietuva atsilaikė prieš bandymą karinę jėgą įvykdyti perversmą ir apgynė atkurtos valstybės nepriklausomybę. Lietuvos nacionalinė Martyno Mažvydo biblioteka 1991 sausį atsidūrė pačiame įvykių centre. Tomis dienomis čia įkurdintos laikinosios ligoninės medikų komandos buvo pasiruošusios prireikus padėti sužeistiesiems. Bibliotekos patalpose susibūrė savanoriai, šauliai,
budėjo prie strategiškai svarbių langų Lietuvos Respublikos Seimo pusės. Duris buvo nuolat atviros, sušalusiems ir pavargusiems žmonėms. Nacionalinė biblioteka ir jos darbuotojai, kaip ir visą sąjūdžio laikotarpį, buvo visada įvykių sukūrėja. Ant mūsų bibliotekos laiptų vykdavo mitingai, koncertai. Koncertas vyko ir tą tragiško sausio 13 dienos išvakarėse. Nes niekas nesitikėjomės tokio akibrokšto, kuris įvyko. Labai apie savo atsiminimais nenorėčiau plėstis, nes mūsų bibliotekos darbuotojų išsamus atsiminimai apie tuos tragiškus įvykius yra mūsų svetainėje sausio 13 ir nacionalinė biblioteka. Tik noriu pažymėti tada tokį mūsų susitelkimą, bendrumo jausmą, pagarbą vienas kitam, kurio tikrai niekada nepamiršiu ir daugiau gyvenime to neteko patirti. 2006 metais Nacionalinė biblioteka pradėjo kurti informacinį interneto puslapį sausio 13 tautos atmintyje. Atsakinga darbo grupė kreipėsi Lietuvos gyventojus, bendruomenės, nevyriausybinės organizacijas, įstaigų ir valdymo institucijų atstovus, įvairias atminties organizacijas prašydama pateikti jų saugomą vaizdinę ar dokumentinę medžiagą, atspindinčią 1991 metų sausio įvykius. Interneto puslapio kūrimui vadovavosi bibliotekos darbuotoja Virgilija Beganskaitė, tuo metu užėmusi vadovybės informavimo skyriaus vedėjos pareigas, atskleidžia šio svarbaus darbo užkulisius. 2006 metais Seimo laisvės gynimo 15 metinių minėjimo komisijos planuose buvo numatytas projektas www.laisvė15.lt, kurį turėjo rengti Martino Mažvydo biblioteka. Tų pačių metų vasario mėnesį komisijos aptarime, kaip pavyko parengti visus darbus, tuometis Seimo pirmininkas Artūras Paulauskas įvertino mūsų bibliotekos elektroninį leidinį, kurį mes pavadinome sausio 13 tautos atmintyje, kaip vieną iš sėkmingiausių darbų skirtų sausio 13. Apie šitą leidinį, kad mums teks kurti, aš sužinojau 2005 metų lapkričio 22 dieną. Buvo greitai sukurta darbo grupė. Tai buvo ekstremalus iššūkis, nes ši svetainė buvo jau prieinama visuomenė 2016 metų pirmomis sausio dienomis. Todėl labai norėčiau padėkoti visiems darbuotojams, žmonėms prisidėjusiems prie šios svetainės kūrimo. Pirmiausiai tuomečiam vadovybės informacijos skyriaus darbuotojams, tuometėms ryšių su visuomenės skyriaus vedėjai Birutei Pečiulevičiūtei, kuri padėjo parengti svetainės pagrindus, informacinių technologijų vedėjai Gražinai Bastauskeniai, kuri pasirūpino visą programinę įrangą, Dainiui Brūžiai, kuris pamokino mus dirbti su nauja programinė įranga, visos Respublikos viešųjų bibliotekų bibliografams, kurie labai operatyviai atsiuntė mums informaciją apie sausio įvykių atspindėjimą jų regioninėje spaudoje, tuomečiams mūsų fotografams Viliui Sinevičiui, Rolandui Ginaičiui, mūsų susiradusiam fotografui Alfredui Girdziušui, dabar jau amžinatilsi, nes be jų nuotraukų mūsų svetainė būtų buvus žymiai nykesnė. Taip pat noriu padėkoti ir Lietuvos valstybės naujojo archyvo vyriausiai archyvistei Auksiai Užkurnieniai, bei Vilniaus universiteto bibliotekos rankraštyno skyriaus vedėjai, buvusiai irgi jau Nijolei Šulgienei. Svetainėje publikuojami įsamų straipsnių apie sausio 13-ąją, Laisvės gynėjų dienos minėjimo renginių bibliografiniai sąrašai, teminiai sąrašai skiltise Lietuva budi ir Žuvė už Lietuvos laisvę, pateikiamas knygų, garso ir vaizdo įrašų bibliografinis sąrašas, taip pat eilėraščių skirtų sausio 13-ąjį sąrašas, fotografijų archyvas, Nacionalinės bibliotekos parengta virtuali paroda sausio 13-oji ir Nacionalinė biblioteka. Tai nėra uždaras archyvas. Svetainė pildoma iki šiol. Šiuo metu kyla klausimų, ar tęsti svetainės darbą, ar pildyti ją nauja medžiaga. Mano nuomonė, ši svetainė ir toliau turi būti prieinama visuomeniai, nes tai buvo labai ženkliai jį lankoma. Galiu paminėti, kad sausio mėnesiais per vieną dieną aplankydavo svetainę daugiau kaip 40 tūkstančių lankytojų. Per metus 200-300 tūkstančių lankytojų. Jeigu dar gyventojai turi naujos medžiagos, ypatingai garso ir vaizdo įrašų, tuo metu mes negalėjome įkelti tų įrašų, nes mūsų svetainė buvo netokia naujoviška. Šiuo metu svetainė yra atnaujinta ir šios įrašus galima būtų jau patalpinti šitoje naujoje svetainėje.
Minėdami sausio įvykių 31-asias metines, kviečiame ne tik susipažinti su svetainės turiniu, bet ir drauge minėti Laisvės gynėjų dieną. Gražiausias metų šventes savo skaitytojams, lankytojams ir visiems besidomintiems kuria ir Lietuvos bibliotekos. Ilgą laiką šitas švenčių sezonas siedavosi su prezidentės Dalios Grybauskaitės organizuojama akcija Knygų kalėdos. Kas šiemet pasikeitė, klausiu Lietuvos bibliotekininkų draugijos pirmininkės Jolitos Steponaitienės. Labą dieną, Jolita. Labą dieną. Kas pasikeitė? Na, kažkas labai, gal ir nelabai. Visi pastebėjo, kad pasikeitė savaitės pavadinimas ir nuo šių metų tai jau vadinsis bibliotekų knygų kalėdos. Klausimas, kodėl? Na, 10 metų prezidentės kuruojamos ir globojamos kalėdos jau pereina į kitą šiek tiek lygį. Nes jeigu, tai kai buvo pradžia knygų kalėdų, visi puikiai atsimenam, nuo ko tai prasidėjo, nuo mokinių laiškų, vaikai nori skaityti knygas ir tada buvo tikslas, kuo daugiau surinkti knygų, įtraukti į tai privatų verslą, verslininkus, kad knygos būtų renkamos. Na, per tiek metų situacija, aišku, pagerėjo. Tikrai bibliotekos dabar jau pinigų knygom įsigyti gauna ir vat, girdėjom, kad patvirtinus naują biudžetą jų dar šiek tiek padaugėjo. Tai jau kaip ir paskutiniuosius kokius 4-3 metus mes labiau akcentuojame gerus darbus, šventinį gerumą su knyga. Ir todėl aš turbūt net ir neturėčiau kviesti, o turėčiau pasidžiaugti, kad bibliotekos organizuoja susitikimus, kad lanko vienišų žmonės, atskirtų žmonės, bendradarbiauja su vaikų dienos centrai, ten, kur knyga jau tampa ne tik tai dovana, bet tampa ta gerumo koordinatorium ar tarpininku, kur skaitant knygas, jas aptarinėjant ar su jomis kažką kuriant meną netgi, sakykim, yra tas bendravimo gerumas. Gal todėl ir pasirinkta plakato šiame tema tokia, na, močiutė sonukai skaito knygą. Taip, kad dabar yra kaip tik tas laikas, kai mes turim būti visi geri. Turime kalbėti apie kalėdų metą kaip stebuklų metą, kai išsipildo ir svajonės ir būna apdovanojama už gerus darbus, tai tikriausiai bus apdovanotos ir bibliotekos. Na, čia gal tai nėra dovana, tai yra tiesiog mes turim tokį labai gerą rėmėją biblioteko, žino, tai uždara akcinė bendrovė Aseko Lietuva, kuri jau 2 metai tiesiog patys skiria lėšas, patys perka knygas, kad nu, paskatinti ir padovanoti bibliotekoms. Tai šiemet buvo priimtas sprendimas, gal toksai kažkam tai ir nepatiks, bet jisai yra toksai, kad tiesiog knygos bus dovanojamos tom bibliotekom, tiem bibliotekų filialam ir mokyklų bibliotekom, kurios tikrai dirba gerai, rodo labai gerus rezultatus, vykdo daug veiklų, nes mes norim, kad tos knygos, kurios patenka į bibliotekas, kurias gauna dovanų, būtų skaitomos ir naudojamos. Linkime visiems, kad kalėdinis gerumas lydėtų visus metus ir knygų šviesa ir išmintis prisidėtų prie to, kad tai bibliotekas plūstų kuo daugiau skaitytojų, ne tik per šventes, ne tik per kalėdas, bet ir visus metus. Šventinis gerumas su knyga. Perskaitykite per šventes pačią savo įdomiausią knygą, pažiūrėkite patį prasmingiausią filmą ir palinkėkite visiems kitiems ramybės. Labą dieną. Besibaigiantis 2021 metai tikrai buvo labai dosnų skaitytojams, o Lietuvos nacionalinė Martyno Mažvydo biblioteka per šį laiką gavo 26 tūkstančius dokumentų. Aišku, į tą skaičių patenka ne vien tik knygos ir aišku, tas skaičius dar per tas likusias iki naujų metų dienas šiek tiek ūktaus. Ir aišku, kaip ir visada, besibaigiant metams prasideda įvairiausi geriausių knygų rinkimai. Aišku, kad mes knygų vedlyje išskirtinį dėmesį planuojame skirti kultūros ministerijos, LRT ar nacionalinės bibliotekos organizuojamiems metų knygos rinkimams, tačiau šiandien kol kas dar galime kalbėti tik apie mažesnius rinkimus, 15 minučių metų knygos rinkimus ir jau yra aiškus nugalėtojai. Tai geriausia lietuvių autorių grožinė knyga tapo Rimanto Kmitos Remyga. Šią knygą išleido leidykla Tyto Alba.
lietuvių autorių negrožinių knygų kategorijoje laimėjo Norberto Černiausko knyga 1940-ieji, paskutinė Lietuvos vasara, ją išleido leidykla Aukso žuvys. Beje, su šia knyga tikrai išsamiau galite susipažinti ir Nacionalinės bibliotekos YouTube kanale. Dar prieš maždaug pusę metų mano kolegė Silvija Stankevičiūtė kalbino šios knygos autorių. Geriausia verstinė grožinė knyga tapo Zėbaudo Austerlicas, iš vokiečių kalbos išvertė Rūta Joninaitė, išleido leidykla Baltos Lankos, o geriausia verstinė negrožinė knyga tapo britų istoriko Lorenzo Ryso Aušvicas, Naciai ir galutinis sprendimas. Šią knygą iš anglų kalbos išvertė Matas Geležauskas ir išleido leidykla Kitos knygos. Na, o šiandien knygų vedlyje išsamiau kviesime susipažinti su čekų filosofo Jano Patočkos knyga Eretiškosios esė apie istorijos filosofiją. Na ir filosofą Vytauto didžiojo universiteto profesorių Dalių Jonkų laidoje kalbina Nacionalinės bibliotekos Adolfo Damušio demokratijos studijų centro vadovė daktarė Ilona Strumickienė. Pilną pokalbį galėsite pamatyti taip pat bibliotekos YouTube kanale rubrikoje Nacionalinės bibliotekos ekspertai rekomenduoja. Kas yra Janas Patočka ir kas būdinga jo filosofijos sistemai? Na, iš tikrųjų, turiu pasakyti, kad Janas Patočka yra žymiausias čekų filosofas šiai dienai, tikriausiai jisai 20 amžiaus čekų filosofijos, mes negalime įsivaizduoti be Jano Patočkos ir ne tik filosofijos, jisai iš tikrųjų yra didysmi asmenybė, jis yra ne tik filosofas, bet ir politinis veikėjas, savo gyvenimo pabaigoje įsijungęs į tokį politinį judėjimą, kuris buvo pavadintas Chartija 77 ir kartu su Havelu ir kitais disidentais iš tikrųjų yra padaręs didelę įtaką visai čekų visuomeniai ir jų savimoniai. Na, kalbant apie jo gyvenimą, reiktų pasakyti, kad iš tikrųjų jisai nebuvo labai lengvas. Janas Patočka gimė Čekijoje ir 1911 metais ir iš tikrųjų jis išgyveno na, sunkia tokia 20 amžiaus tą istorinę patirtį. Na, visų pirma, kad jisai negalėjo, būdamas filosofu, ilgą laiką tiesiog dėstyti filosofijos. Na, kadangi vokiškoji okupacija nuo 38 metų iki 45 metų draudė, buvo uždariusi čekų universitetus ir filosofiją nebuvo galima, taip sakant, dėstyti. Po karo 47 metų perversmas, toks, reiškia, komunistinis vėlgi, čia, reiškia, uždarė kelią jam, na, laisvai reikšti savo mintis, todėl ilgą laiką jis tiesiog turėjo, na, užsiminėti akademinę veiklą ir jo vat, fenomenologinė filosofija, kurią jis atstovauja ir kurią aš taip pat domiuosi ir tyrinėjau, iš tikrųjų jinai buvo didelį dalimi leidžiama pogrindyje. Taigi ir šita knyga, Eretiškos esė apie istorijos filosofiją, jinai pasirodė 1975 metais jau, bet tik tai tokioj nelegalioj leidyboj, savilaidoje buvo išleista kelias dešimtis egzempliorių, kurios buvo spausdintos mašinėlė ir platinamos tarp disidentų ir kitų kritiškai mąstančių apie tą komunistinį režimą žmonių. Taigi Patočka iš tikrųjų mums yra įdomus kaip filosofas, kaip apmąstęs 20 amžiaus filosofijos pagrindinės temas ir kaip susijęs filosofiją būtent su laisvės judėjimu. Kitaip sakant, jo filosofija, jinai yra ne šiaip teorija, bet jinai reaguoja į aktualijas, jinai parodo, kaip fenomenologija gali būti politiška, aktyvi ir kovoti už žmonių laisvę. Miela Eglė, šiam žaviam jaunuoliui nei daug, nei mažai. 56. Papasakokit, prašau, apie Berniuko Žiniuko teatrą Nacionalinėje bibliotekoje. Sveiki, vaikai! Aš berniukas, aš nenuorama žirniukas. Tikiu, kad tarp jūsų yra
žmonių, kurie užaugo su šituo berniuku Žirniuku. Mūsų bibliotekoje jis atsirado prieš 56 metus. Po kolonomis bibliotekos rūsyje įsikūrė pasakų kambarys. O jame šis berniukas Žirniukas, kuris skatino vaikus draugauti su knyga, skaityti, domėtis biblioteka knyga. Jo eilėraštuką aš berniukas, sukūrė vaikų poetas Martynas Vainilaitis. Ir tuomet Žirniuko teatre dirbo labai daug profesionalų. Režisavo žinomi režisieriai, tokie kaip Rimas Driežis, Petras Dimša, Vytautas Damaševičius, Aurelija Čeredavaitė. Vaidino suaugę bibliotekos darbuotojai, bibliotekininkai, vaidino vaikams, o lėles kūrė profesionalūs dailininkai, tikri mūsų lėlių teatro grandai, tokie kaip Vitalijus Mazuras, Gintautas Žalalis, kuris sukūrė ir šitą berniuką, ir vieną iš Labanaktukų, kas dar prisimena laidelę Labanaktukas. Kūrė Ligita Skukauskaitė, taip pat Rimas Driežis, tokie lėlininkai ir lėlės būdavo puikios. Tų lėlių mes dar turime, jos yra šiek tiek pasenusios, reikėtų truputį restauruoti ir planuojame padaryti nedidelę ekspoziciją bibliotekoje, atminti šitam legendiniam laikui, berniuko Žirniuko laikui. Kuomet teatriukas buvo žinomas ne tik Lietuvoje, jis turėjo liaudės teatro vardą beje ir gastroliuodavo labai daug užsienyje. Visur veždavo šitą berniuką, nesvarbu, kad jis ir nevaidindavo. Ir tikrai susirinko nemažai laurų, apdovanojimų ir aplankė nemažai užsienio šalių. Taigi toks teatras veikė iki 2008 metų. O po 10 metų, 2018 metais, jis atsikūrė šiek tiek kitoks. Dabar vaikai vaidina vaikams. Ir lėles kūrėme patys. Šiemet kultūros nakčiai Berniuko Žirniuko teatras paruošė spektaklį Riedantį žvaigždynai. Jis pastatytas remiantis eilėraščių knyga. Kaip apskritai renkatės medžiagas savo spektakliams? Labai dažnai poezija mūsų gyvenime jau nutolusi nuo mūsų yra ir tikrai retai kada beatsiduriant mūsų stalo. Todėl stengiamės atrasti poezijoje tai, ką galima būtų perteikti kaip nuotaiką, kaip įspūdį žiūrovui, kaip spalva, garsa, ką ir stengiamės padaryti šituo savo naujausiu pastatymu kultūros naktyje, tai yra Riedantys žvaigždynai pagal keletą Aido Marčėno eilėraščių ir nuostabią gražią knygą, puikiai iliustruotą Šarūno Leonavičiaus. Knyga vadinasi Žmogaus žvaigždė ir buvo apdovanota kaip gražiausia metų knyga 2013 metais. Man labai džiugu pranešti, kad Nacionalinės bibliotekos TV studija nufilmavo šį spektaklį. Tad dabar kiekvienas, kuris nesuspėjo paridenti žvaigždynų per kultūros naktį, yra kviečiamas įsijungti bibliotekos YouTube kanalą ir pasižiūrėti šį puikų Berniuko Žirniuko teatro režisierės ir mažųjų aktorių darbą. Nacionalinėje bibliotekoje ir Dailininkų sąjungos galerijoje iki vasario 1 dienos veikia dailininkės Ievos Naginskaitės kūrybos retrospektyva Ką padarė žirklės. Jis surengta minint dailininkės gimimo šimtmetį. Ievos Naginskaitės kūrybinis palikimas iki šiol nebuvo plačiau rodytas, todėl parodose pristatoma ne vien jos pamėgta tapyba, bet ir knygų iliustracijos, grafika, piešiniai, fotografijos,
etiudai ir eskizai, atskleidžiamos dailininkės biografijos detalės. Baigusi tapybos studijas, Ieva Naginskaitė nemažai dėmesio skyrė vaikų knygos iliustravimui. Žinomiausias ir išskirtinis jos kūrinys – autorinė bežodė paveikslėlių knyga Ką padarė žirklės, išleista 1961 ir 2018 metais. Interaktyvioje knygoje pavaizduoti 9 gyvūnai ir 9 profesijų žmonės. Vartant perkirptus lapus, galima sudėlioti 162 personažus. Knyga gerai atspindi gyvenamąjį laiką ir yra išskirtinis 20 amžiaus 7 dešimtmečio knygos vaikams pavyzdys. Su šia knyga kviečiame susipažinti parodoje Nacionalinėje bibliotekoje. Ar įmanoma pagaminti 18 amžiaus receptą, naudojantis vien tik mašininio vertimo pagalbą? 18 amžiaus pradžioje žymus Zalcburgo virėjas išleido savo receptų knygą. Anot jo, niekas iki šiol tokios knygos nebuvo išleidęs. Nepaisant to, kad tokių knygų tikrai jau buvo išleista anksčiau. Tačiau įdomiausia dalis yra ta, kad recepte nėra nei proporcijų, nei tikslių gaminimo instrukcijų. Tad knyga buvo skirta profesionaliems virėjams. Ar yra įmanoma pagaminti pagal tokią knygą? Teko išbandyti vieną receptą, tiksliau sakant, du receptus. Ir vienas iš jų yra įdarytų apelsinų receptas, o kitas yra pačio įdaro receptas. Taigi, nuo ko reikėtų pradėti tokį patiekalą? Pirmiausia, instrukcija sako, jog reikia labai sunokusių portugališkų apelsinų. Juos tada reikia išskopti sidabriniu šaukštu ir kaip įmanoma arčiau baltosios apelsino dalies. Tada tas apelsinų žieveles reikia išvirti vandenyje, tada reikia išvirti cukraus sirupę ir tada reikėtų iškepti orkaityje arba kaip tada buvo sakoma krosnyje. Problema yra tame, kad apie tai, jog įdaras turi būti įdėtas prieš kepant, yra pasakyta jau tik recepto pabaigoje. Tad aš pabandžiau iškepti apelsinus, išvirti jos cukruje ir įdaryti tokiu įdaru. Sumaišyti migdolus su išskoptais apelsinais, įdėti daug cukraus, įpilti gero vyno, kaip sako instrukcija, ir įdėti migdolų miltų. Tada reikia virti, kol išvirs, kepti, kol iškeps. Mėlėji, metai baigėsi. Laikas linkėjimams. Šiemet, kaustomi pandemijos, patyrėme įvairiausių suvaržymų ir nepatogumų. Buvome uždaryti, buvome apriboti. Nežiūrinti tai, supratome ir pajutome, kad žmonėms esame reikalingi. Tegul ateinančiais metais nutolsta visos negerovės. Su šventėmis visus. Iki malonių pasimatymų knygų šventovėje. Thank you.